Nemeluosiu, šitokių fintų dar negirdėjęs. Įsijungia pečiukas. Ir pradeda kliurpsėti vanduo. Turime čia tokį magelį, kuris biškį grybauja. Dabar čia jisai yra įjungtas ir kaip matot, niekas čia neįjungta. Varikliukas kasetė sukasi savo ir viskas. Čia žodžiu garsinant, įsijungia, išsijungia. Žodžiu biškį pasiknisom, čia esmė, kad biškį paspaudžius mikroschemą, šiaip pakreipius tą magą, tai arba krestelius, tai jisai vis įsijungia kartais, čia sumirksi švieselį arba įsijungia. Tai žodžiu, vis čia taip ieškojom, spaudim, kur yra kuo silpniau paspaudus, sureaguoja. Ir priejom išvados, kad čia yra kontaktas, va šitas, va supranti, atsilitavęs, jisai kaip matom, netgi ir matosi, kad yra toksai atsilitavęs biškelį. Toksai kaip bubukas aplinkui jį yra, toks matot, apskeldėjimas, tai tiesiog yra nuskilęs. Ir kai mes jį šiek tiek sujudinam, va, pavyzdžiui, tai tada magelis įsijungia. Štai aš jį žodžiu, nu, tiesiog iškai pakreipiu, priliečiu, šiek tiek gauna kontaktų ir įsijungia. Tai va, nu tai ką, prilituosim, tiesiog mes perlituosim tą kontakčiuką ir bus viskas ledas. Turim čia naują demferinį iškyvą, 2 litrio dyzelio šitas, čia 4 varžtas jau prisisuka naujesnių, kaip ir 3 litrių senesnių irgi ir naujesnių. Nes tų senesnių 2 litrių tai užknisdavau tą varžtą, atsuk labai sunku būdavo. O dabar čia taip biškį upgrade'ino, kaip matau. Bet esmė žodžiu, ką apie tą škyvą, tai ir tų 3 litrių ir 2 litrių dyzelių būna jėga nuplyšta. Labai dažnai, nu tiksliau sakant, ateina laikas ir nuplyšta, net čia tokia yra, kaip nežinau, ar liga, ar kaip čia vadint. Esmė, kad jisai toks aišku ir padarytas, kad tik tai ant tos gumos sėdi, o čia tik tai toks centravimas gaunasi. Ta guma anksčiau ir vėliau paima ir nuplyšta. Čia kaip matau, ten ir nauja yra tokia va tau skysta. Tiesiog toks principas yra padarytas. Matyt, kad sugertų visą tą vibraciją didumą ir nu, tą ant vibracijos labai sumažinama tokiu būdu. Žodžiu, ir šiaip net įdomus toks dalykas parašyta, kad nenaudoti be diržų uždėtų, jeigu nuimtų diržų, nes matyt, jisai biškį makaluojasi. Ir grėsmė yra dar labiau nuplyšti. Nu žodžiu, šiaip toks vienas dalykas atkreipdėmėsi, ar nėra įtrūkimų. Ar nėra įtrūkimų gumoje pas jūs galit užmest akį, nes jeigu matosi, kad yra, tai reiškia, jau galit po biškį taupyti ant škyvo, nes šitas škyvas irgi nepigus reikalas. Nebuvau labai daug susidūręs su šitais benzinais, kurie atrodo taip, kaip būtų dyzelis, čia žodžiu, eina iš reilo tokiu ir burštukai panašus į dyzelių. Žodžiu, čia taip įdomiai jie padarė, supranti. Ir toksai purkštukų garsas kaip dyzelio. Žodžiu, esmė tame, kad aišku, čia yra kažkokia tai esmė, kad čia greičiausiai taip more efficient, bet keista. Va tokie vat garsiukai būna, kai guolis visiškai pareina. Taip, kad jeigu jau ūžia pas jūs guolis, tai žinokit, nedelskit, nedatemkit iki tokių reikalų, nes čia dabar žodžiu man baisu yra. Namo reikia kažkaip parvažiuot, o čia tampu po visą kelią, žodžiu, nu aišku, kelkraščiu aš čia važiuoju ant kelias 10 ir bijau rato nepamest.
15 šik. Smagumėlis. Pasiektas naujas lygis. Dar vienas būdas, kaip atsukti demperinį škyvą 2 litrio dyzelio senesnio, kur su vienu varžtu tas yra, žodžiu, rimtai prisuktas. Tai išsipjauni čia tokį langelį, įsidedi mandirotę tokią lengtą, supranti, ir suki, vieną galą atremi į grindis. Ir žodžiu, va taip pat atsuki. Turim čia tokį žvėrį mersiuką, W123 modeliuksas. 2 litrai, 44 kW dyzelis be turbinos. Iškai čia reikia patvarkyti grįžtamus, pakeisti kuru. Toliau keisim tepalus ir tepalų filtrą, kuro filtras, oro filtras jau pakeisti. O, greitis! Nesusipėšiu visą, ne? O, o.